Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Labai diena mūsų mėly televizijos žiūrovai. Šiandien laidoje Žmogus ir gyvūnas aš bandysiu jums papasakoti apie naują kačių veislę, kuri atsirado Šiauliuose. Tai yra Meino meškėnai. Ponia Alma tiesiog padėjo man šiandien organizuoti šitą laidą, kadangi mes po praeitos laidos su ponu Gramavičium šiek tiek bandėm aiškintis, kas tai yra per veislė, kiek ten kainuoja tie katinai visai kita, bet šiandien mes tiesiog jums gyvai parodysim tos katinus, kad jūs bent jau tikrai turėtumėte įsivaizdavimą apie tai, kaip viskas vyksta iš tiesų su šita veislė. Pone Alma, dabar įsakykit, kas tai yra per veislė, gal jūs daugiau papasakosit mums kažkiek apie šitą katę, iš kur pas jūs atsirado jinai, kodėl būtent jūs duomina, nes jūs turit, kiek žinau, ir daugiau tų visų kačių. Ir mes jau ne pirmą kartą su jumis susitinkam. Manau, kad mūsų žiūrovai visada jūs jau greit pradės pažinti ir gatvį ir žinos, kad galima pasiskreiptis tiesiog. Tai visada malonu susitikti, reiškia, su maloniu žmogum, kuris bendrauja tikrai geranoriškai. Kaip ta, taip, pirmą kartą man atsirado to, kad jie pas manęs tai buvo vasara. Kai mūsų prezidentas paskambino, sako, būk gera, važiuok paim katę, nes jinai parvežta yra iš Estijos, tenais kažkas veislyno įsitiko ir jis parvežė čia tų kačių ne vieną. Tai va, aš ją nuvažiau pasimti, nebuvo labai kūda, labai baukšti, nu, labai stresas buvo. Nes ta buvusi šeimininkė, sako, tu atsargi, nes jinai labai kandžiojas. Nu, bet mes paėmė į rankas, jinai mums net nekando, o paskui jai jau prasidėjus tas stresas. Ar nagus kerpant, jau jinai bandė įkasti, mes bandėme pyktis, visko, o paskui jinai paliko labai draugišką. Vat nuo jos tos draugiškumą, nuo jos tokį dėmesį, jinai kalba su žmonėm, ir aš sugalvoju, kad reikia man ir daugiau jų. Tai dabar šiuo metu turiu va šitą katytę, ir šeštadienį sekmadienį parvažiuoju į Lenkiją, prasivežu dar du. Katytė ir katinuką. Aišku, dabar šitas va katinukas, kuris pas mane rankose, jisai, jeigu mes pasižiūrėsim tiesiog iš šalies, aš, kadangi nelabai, kaip sakyti, esu katų kačių specialist labai didelis, tai iš tikrųjų nelabai supratau, kad čia yra Meino meškėnai būtent veislė. Pavyzdžiui, kom skirias, kaip žmonės galėtų, perkant tokį katiną, vis tiek jums jauna kačiuką didelį, tai mes matom, kad tai yra katinai visiškai skirias nuo kitų kačių rūšių. O, pavyzdžiui, mažyti katinuką, kaip galima atskirti, kad tai yra būtent Meino meškėnas ir kad jeigu nešiauliuose kažkur, tai žmonės vat, būna ir parodos, ir aplamai, truguose kitą kartą pasitaiko, visko gyvenime būna. Kad neapsipirktų žmonės tiesiog. Šitas atskirimas toks yra. Yra dokumentai, kilmės ir viskas aišku. Nes maži kačiukai, jie nieko nesiskiria. Jie skiriasi, kas jų? Yra ausies didelis, šie pečiukai labai didelis iš ausų, va, čia tie galiukai ir ilga odega. Va. Pavyzdžiui, užaugus, kad jie turi labai ilgą odegą, va. Kad jie vos ne juos viso ūgį. Taip, ilga odega yra. Ilga odega. Tik tokia, maži kačiukai yra sunku, taip kaip ir britai. Atrodo paprasti keminiai katinai. O šiaip Meino meškėnai, kas tai yra per veislė, iš kurių atsiradus aplamai? Veislė daugiau, kaip daug skaičiau, tai Šiaurės Anglijos, tai Šiaurės aborigenų veislės katės skaitos. Ir jos labai populiarios yra naujojoj Anglijoj. O šiuo metu tai ypač. Kodėl, pavyzdžiui, ta veislė įgauna tokį populiarumą vien dėl to, kad jos yra iš tikrųjų charakterių savo įdomias, ar vien dėl to, kad yra iš tikrųjų palyginus su paprastu katinu, arba bet kokios kitos veislės katinu, iš tikrųjų tai yra didelis labai, jie dideli katinai. Jie dideli, bet jų temperamentas kaip mažo kačiuko, jis visą laiką be galo draugiškas, vis laik lydi, sėkioja, nėra taip, kad labai norėtų sėdėti ant kelių, bet šalia visada.
stengiasi būti, be galo meilus, jeigu neranda žmogus, eina, kviečia, kalbina, ieška per visus kambarius, kol susiras. Ir niekada nesidraskys, nesikandžias, be reikalo, niekada nepuola, netgi svetimų kačių ar šunų, su visais gerai sutaria, net ir su kambariniu triušiu ar dar kokiu tokiu gyvūnu, niekada nemuš jo. Tokių kadrų, aišku, mes labai retai kada galim pamatyti, malonu man pačiam, jeigu tai liptų ant manęs kažkoks tai šuo, sakykim, gal ir sakyčiau, tai yra blogai, bet jeigu va taip patie atėjo, reiškia, tai kaip matom, iš tikrųjų mes čia nerezistavom, nieko nedarim, tai yra egzotų veislės katinas, jisai tikrai labai malonus. Ir tokį katiną laikyti namuose, manau, kad tai būtų tikrai vienas malonumas ir ten nežiūrint jo trumpas nuki, reiškia, ir atikišusi žandikolį, kaip dažnai žmonėm tai nepatinka. Bet iš tikrųjų man jie labai gražus katinai ir jisai vat, puikiausiai sėdi, nori bendrauti, mato, kad dėmesio jam to nieks neskiri. Bet šiandien mes kalbam daugiau apie būtent meškienus. Tai yra įdomus tik, kai katinai turi šiek tiek lūšio formos, reiškia, snuki. Taigi norėjau paklausti, ar laikant meino meškieną su kitos rūšės katėm nėra kažkokių didelių problemų. Vat su žmonėm matau, kad elgiasi jisai tikrai normaliai, reiškia, jisai, nežiūrint į jo ūgį, reiškia, ir jo panašumą į laukinį kažkokį tai katiną. Ar jisai galėtų gyventi kartu su kitų rūšių puikiausiai, kuo puikiausiai sutarė ir vat atvažiavom, aišku, jisai ir prieina, ir uosta, ir jam įdomu, bet pult niekada nepuls ir nesimuš. Tikrai ne. Jeigu jom nepatinkis, apsisuks ir nueis. Bet nei žmogaus, nei ar katino šuns tikrai nepuola. Jis pats lenda jam be galo, jis žaismingas, nori eiti, žaisti, lėkti, bet ir palaikyti neleikti. Kalbant apie maistą, ponia Alma, aš norėjau jūsų paklausti, reiškia, ar yra skirtumas, reiškia, kad jūs vat, laiko daug į katinų, pas jūs yra, jie ne visą laiką būna narvelės uždaryti, jie laipiai, vaikšta, visur kartu gyvent, parėm, čia vat, jie atėjo pas jūs ir šuo kartu, reiškia, būna ir visą kitą. Toks klausimas, reiškia, ar yra, sakykim, kačių toks, nu, kaip sakyt, išgyvenimas, ar tai kova už būvį, pavyzdžiui, kada katės valgo, ar nuo to, kad laiko daugiau katinų, ar jie nevalgo daugiau, sakykime, nu, vat klausimas toks būtų. Nes kai mes laikom, pavyzdžiui, akvariumą, žuvis, tai būna taip, kad kuo daugiau žuvų, reiškia, tuo daugiau, reiškia, žuvis valgo, jos puola, tą maistą stengiasi priimti ir tiesiog bando išgyventi. Tai kaip namuose katinai elgės? Nu, kaip aš rekomenduoju veterinarai, kad duot normą katinam. Aš tai ne, aš pripilu. Jie kada nori, tada ateina valgo. Ištisai būna. Vat mėsą, tai, pavyzdžiui, pripjaustau duodu, tai jie ateina valgo. Bet kad taip viens kita, nepuola. Maži kačiukai mėgsta gazdinti su savo kojams, trypia. Bet paskui jie paauga, jie žino savo normą. Jeigu jau vienas valgo, kitas net neatims nuo jų. Jie valgo tiek, kiek duodi mėsos. Nu, privalgo, aišku, palieka, nuėšu su dėdu. Bet kad taip pult per prievartą, nevalgo. Jie žino savo normą, pasivalgė ir viskas. Jeigu atsirastų žmogus be vaikų, kuris tikrai norėtų labai tą katę, aš jam parduočiau, bet su sąlyga, kad jie galėtų ir į parodas nuvažiuoti, nes jis tikrai labai graži katė, graži, nu gera katė, juk pasigrožėti kitiem parodyti, kad yra tikrai graži katė. Bet taip tai aš neplanuoju. Planuoju tik vasarą, jau jie leis laisvai vaikščioti po teritoriją, kai jinai priprastų ir žiemą, kai jas būtų kailis labai gražus, kaip lūšio toks būtų didelis. Tai va, jinai buvo sterilizuota spalio mėnesį, tai ir vat pas mus dabar kol kas ir gyvena jinai mūsų, ir gytė. Sakykit, kiek tam egzotai dabar yra? Amžiaus, kai jisai toks... 7 mėnesiai, 7 mėnesiai, 8 bus. Mažutis dar. Dar jaunas. Vaikas dar. Labai, sakykim, jo įdomi labai, reiškia, yra spalva. Tokių kačių, tiesą sakant, net aš parodoj ir nesumatęs. Nes jo kailis, vat visas, tas vadinamas koloras, jisai visas beveik baltas, tik tai vat galva kažkiek rūda, uodega rūda. Iš kur tokia katina gavot gražų yra? Persivežiau iš Lenkijos tokį katiną ir tokią katytę. Tik katytė yra trijų spalvų gražiai. Juoda, ruda, o čia spalva ir uodega. Ir ant kūno vėl tokias rudas ir juodas dėmes kelios. Tai va, yra iš Lenkės parvežti, kad ne tos spalvos. Tos spalva yra Lietuvoje labai mažai turikas. Labai yra susidomėjęs ta spalva Latvijai.
Jau buvo pasiūlymas jau jį ir nupirkti. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Jau ką jis įgyja, tai atsisakyti po to yra sunku. Net jeigu ir didelius pinigus gali pasiūlyti, kai kada netgi parodose. Nu, mes kažkaip nenorim atiduoti gyvūnų. Labai sunku. Rankas, labai sunku. Buvo irgi čia vieną, pardaviau katę. Ten pardaviau katinuką, 6 mėnesių buvo su dokumentais. Ir žmonės labai norėjo, o buvo jo mama sterilizuota. Tai sakau, gal norit priedų ir katę. Tai pasiėmė šeimą katiną. Ta ir jo motina. Tai ta mama dar po jo katinukui 8 mėnesių po šią dieną jį prižiūri, prausi. Nu, pasiimi visą šeimą. Tai irgi, vat, žiūri. Būt irgi dabar gyvenusi iki pašiol, bet va, žmogus labai myli, įda nuvažiuoju ir labai patenkinti, ir aš labai patenkinti. Dabar, vat, kadangi mūsų laida yra tokia, kaip sakyt, kad sudomint žmonės, daugiau papasakot kažką tiesiog supažindinti su žmonių charakteriais, ne tik tai su gyvūnų charakteriais, reiškia. Bet dar ką norėjau paminėti, tai praeitoje laidoje pirmą kartą sužinojau, reiškia, vat, ir žmonėm dar sėkiai priminsiu, kad vat, kadangi mes kalbėjom dabar apie spalvas, reiškia, tai sakė, kad jūsų ponas Gramavičius, kad iš tikrųjų nebūna. Nu, katės jos nebūna, tik tai būna 3 spalvų, o katinai jie nebūna 3 spalvų iš viso. Būna. Jeigu yra katinas, pavyzdžiui, mėlynas su baltu, ir kūnas kreminė dėmelė, tai čia jau yra katinas, kaip jis nevaisingas, jau čia yra gamtos nu, sumaišyta. Jau jie toliau. Tik tokiu atveju. Daugiau... Bet iš esmės ne, teisingai, ne, turbūt, ne. Teisingai ir jeigu jau mes žiūrim į katiną, tai jau, jeigu norim 3 spalvų, tai jau teks pirkti jau tada katę. Nori, nebūna, nebūna. Taip atrodo, būna tokia rainė katinai, atrodo, kad ten yra pilka, ir juoda, ir ruda. Bet jis tikis jau nesiskaito, kai jis yra 3 spalvų. 3 spalvos turi būti ryškiai matomas. O žiūrint dabar į gyvūnų, reiškia, mažas, vat, mėna meškinas dabar bando, reiškia, paprieštarauti kažką šitam egzotui, kuris yra tikrai nusiteikęs labai maloniai ir mūsų atžvilgiu, ir tų kitų kačių atžvilgiu. Bet jisai nori parodyti, kas yra čia šeimininkas, ir jisai tikrai gali apsiginti. Maži kačiukai iš esmės turi tokį, kaip sakyti, instinktą ir prieš šunis jie gali pulti, reiškia, ir prieš kitus katinus. Nu jau, kad jie sunkiai yra nuskriaudžiamas gyvūnas ir tiesiog mes turėtume prižiūrėti juos, kad jie šiek tiek neprisidarytų savo problemų. Net nežiūrint tai, ką gali apsiginti, bet gali ir nukentėti, reiškia, reikėtų pasaugoti, ypač nuo šunų. Nes yra, žinom, kad šunis kiti mėgsta katinus ne tik tai, reiškia, pagazinti, bet ir būna, kad ir papjauna. Taip savo laidoje šiaip norėčiau paprašyti šeimininkų, kurie laiko šunis, reiškia, šiek tiek atsargiau su tais dalykais. Yra mėgėjai, kurie mėgsta tiesiog pasiundyti savo šunį, reiškia, ant katės, kad jisai, nu, tiesiog žmonėm patinka. Kaip Gramavičius teisingai sakė, reiškia, tos posakis man labai patiko, kad, reiškia, blogai, kada šeri gyvūną, pigiai, reiškia, po to labai brangiai įgydai. Taip. Tai reiškia, vat, neapgalvoti mūsų elgesys, neapgalvotas, reiškia, norėjimas pažaisti, reiškia, padaryti iš gyvūno kažką tokio agresyvumo, iš jam išaugdyti, gali, reiškia, baigtis tom, kad tiesiog teks mums mokėti gan brangiai už gyvūno gydymą, už savo gyvūno gydymą, nes katė kitas, kaip sakėt, gali apsiginti. O dar baisiau gali būti tai, kad tiesiog šiais laikais įstatymai šiek tiek keičiasi. Norėčiau jūs perspėti, mėly mūsų televizijos žiūrovai, kad iš tikrųjų, jeigu atsitinka taip, kad šuo, nu, tiesiog ar tyčia, ar jūs specialiai tai padarėt, ar galų gale, manau, kad taip nespecialiai, įvyko taip, kad šuo užpuolė, reiškia, kitą šunį, arba gyvūną, reiškia, kažkas atsitiko. Šiais laikais galima, reiškia, stipriai nukentėti, yra gan nemažos baudos ir žmonės tiesiog duoda į dabar jau į teismus ir tai gal tų nemalonumų kaip ir neturėtų būti. Gal apie tokius dalykus mes ir neturėtumėm kalbėti, bet mes kalbam visada apie tai, kas vyksta iš tikrųjų tam gyvenime. Ir kalbant apie gyvūnų charakterius, vat ta katė, kur pas mane, tai yra katinas, vat ateik čia, eikš kačiukas, eikš, tu lenkiuks. Netgi vardas jo toks, ne? Lenkas yra dievalo. Dievalo. Velniukštis. Ir tinka jam tas vardas. Tinka, labai. Reiškia. Tai, vat, kaip žmonėm įsigyti, pavyzdžiui, tokį gyvūną, labai, vat, kiekvienas žmogus, nu, perka kažkokį tai
gyvūną, dažniausiai būna, žinot, kad kaip, aš pastebėjau, kad dažniausiai ateina, kada žmonės ieško kažkokių gyvūnų, jie nori įsigyti kažką, pasikonsultuoti ateina tiesiog. O prasideda tokios, reiškia, kalbos. Mačiau pas mano draugo ten tokie, kad jie, kaip jisai labai ir geras, ten arba kokia papūga labai protinga, ten arba da kažkoks, tai arba šuo labai, reiškia, ten dresiruotas labai. Kaip reikėtų žmogui, nes vis dėlto taip gyvenime nebūna, reiškia, jeigu mes vieną gyvūną kažkokį tai turim, pamatė jau kažką, mums labai patiko, bet yra svetimas gyvūnas, reiškia, kaip suprasti, pavyzdžiui, katės charakterį, koks kada jisai bus tikrai labai va, toks, va, kaip šis meilus. Pavyzdžiui, yra labai retai pasitaiko, kad va, tikrai va, taip katė eitų pas svetimą žmogų, jam tiesiog jisai čia džiaugiasi gyvenimu ir jisai, jam šis, toks charakteris tai čia yra pasako. Iš 5 kačiukų buvo matęs, kad vienas bus jau nemeilus. Jis bus geras, jis nepliešas, nepiktas, bet jis nebus va toksai, jis neprieis prie žmogus, jis bus grinai savo gyvenimą gyvens. O visi kiti matosi iš karto, kad jeigu paimi katinuką, jis būna ant rankų, jis nebėga, tai jis ir bus geras. Ten jau 2 mėnesių, jeigu jis jau pradeda murkti, tai viskas iš karto galima sakyti, kad bus katinas labai geras. Turėtų atsiras kažkoks murkimas. Tai būtinai, nuo 2 mėnesių jie pradeda murti, tada jie į katinuką iškart, kad bus mėly. Bet be už tai žmonės ir skuba pirkti 1,5 mėnesio arba skuba parduoti, kad jie, jeigu tėvai yra ypač tėvai pirkti, tai nėra ko norėti, kad nusprisi gerą kačiuką. Būtinai reikia žiūrėti tėvus, reikia pažiūrėti, ką galima, tikrai galima paglausti, galima paleisti. Bet jeigu, žinokit, jeigu bėgs, tai čia 100%, 120%, kad bus tikrai bus, nebus tokie. Norėjau jūsų paklausti, kaip vat, abi ponios, reiškia, katinų profai, mėgėjai ir taip toliau. Dažnai mūsų laidą žmonės paskambina, tiesiog paklausia, kur galėtų įsigyti vieną ar kitą rūšį, reiškia, katinų. Tokia rūšis, kaip, sakykime, nulepausis škoto. Šiauliuose turim tokių katinų, ar ne? Šiauliuose ne. Aš tai žinau, kas turi, bet kad nusipirkti. Šiauliuose nėra, bet kai jie pas mus FIFI yra dar nepripažinti. VCF yra sistemai pripažinti jau jie, o FIFE yra nepripažinti, o mūsų klubas yra FIFE, nu gal kas ir turi, bet iš mūsų sistemas tai tikrai niekas neturi. Nes mes įrodėm ir savo laido vieną kartą, reiškia, buvo pas žmogų gyveno. Reiškia, nulepausis katinas, tas škotų nulepausis, jį pirko Marijampolį. Ir, sakykim, taip jisai, nu nežinau, labai gražus katinas, iš tikrųjų dabar jau turbūt ir užaugęs, bandysim kitoje galbūt ar kokie tai laido mes parodyti, ten nulepausi, bet kaip įsigyti, iš kur jį gauti, vat, sakykim, tai yra problema ir nežinau, ką net žmonėms atsakyti, jūs vis tiek daugiau susidūrėt. Galiu pasakyti, iš Marijampolės, ten iš Kauno, jie veža iš Rusijos tos katinas. Jie yra neparodiniai, jie netinkami parodom, ir pas mus niekur, nu, nepriima jūs, dokumentai netokie. Bet šitokia veislė, kaip jinai, kaip tai jie panašus, kaip ir britai. Jo, tik tai ausis nulėpusias pusės. Nu, tiesiog nestoviausi, tiesiog tokia. Pavyzdžiui, nulėpausi, mes padarykim maikūną ir viską. Nulėpausi negalima leisti, jeigu katė nulėpausi, katinas turbūt stačiausis. Nes jokių būdų negalima suleisti, nes jau tada gaunas kažkoks įsigimimas visiškai blogai. Tiesiog jūs jau pastebėjote jų charakterio bruožus. Kas tai yra iš tikrųjų per katės? Nes tada mes, kaip pas jūs buvom, reiškia, jūs dar nelabai, kaip sako, kit galbūt ir žinojot, kas tai yra per katės, tarp kitų gyvūnų jie pas jūs gyvena. Reiškia, iš tikrųjų, kas tai yra per veislė ir galbūt daugiau kažką galėtumėte apie jos papasakoti. Nes nu, ne taip dažnai pas jūs šitiesiuose būnam, tai naudojantis progą, reiškia, kad daugiau kažką sužinoti. Nu, veislė yra tokia, labai gerai dėl vien to, labai mažai šeris, jie neturi poplaukių. Būna, kad tik tas plaukiukas va nukrenta, biški retkarčiais taip iškrenta, viskas, jokių poplaukių nėra. Charakteris tai va labai panašus į lenką. Dar baisiau. Labai mylis. Labai, jeigu tu neturi laiką, jis vis tiek tau silips ant nugaros, atsiguls, ar bankelių, jis lys kategoriškai, vis tiek tavi ramins, gulies, nuo kelių nenulips. Nu, labai mylis. Naktį irgi miega šalia, niekur daugiau, tik visur prie žmogaus. Su kitais gyvūnais, nu, čia yra sunkiau, jau reikėtų nu pat mažiukų, bet jie daugumą pripažįsta tik savo rūšies gyvūnus. Ir jų po vieną yra laikyti nepatartina. Tada jeigu perki burmą, būtinai turi pirkti kitą katą. Nes jie miega vis laik susikabinę, dviesi. Taip, o su savo veislės katinai turi būti? Nu, galima su kitais laikyti, bet jie turi būti vienu žodžiu, jie miega vis laiką dviesi. Po du, po vieną jie nemiega, vis laiką jie dviesi susikabinę, kad ir su kita kate, pavyzdžiui, prieina, atsigulė, apsikabina. Taip, būtinai turi būti katie.
Manau, kad bus viskas gerai. O jums, mėly žiūrovai, linkiu taip pat dalyvauti mūsų laidose. Jeigu norit, skambikit. Tikrai jums dėkoju už skambučius, kuriuos gaunu. Man su jumis malonu bendrauti, ne tik laidos, reiškia, eigoj, bet ir, sakykime, tada, kada jūs man paskambinate, mes galim normaliai, ramiai pasikalbėti, reiškia, bijoti nieko nereikia. Mes gyvename viename mieste ir tiesiog būkime kartu. Viso gero. Kad mūsų mažieji keturkojai draugai jaustųsi puikiai, juos derėtų tinkamai prižiūrėti ir sveikai maitinti. Uždaroji akcinė bendrovė Ruvera, oficialus čekų firmos Delikan atstovas, siūlo rinktis tik kokybišką, pilna vertį gyvūnų maistą. Daugelis naminių gyvūnų augintojų jau įsitikino, kad Delikan gaminama produkcija – tai aukštos kokybės pilnaverčiai pašarai, kurių sudėtyje gausų vitaminų, mineralų ir kitų gyvūnams reikalingų medžiagų. Tie vilkšuniukai valgė Delikan serijos pašarą. Ar daug tokių pašarų gali pasiūlyti Ruvera jūsų įmonė? Taip, Delikan serijos pašarai pas mus yra skirstomi į ekonominę ir premijinę klasę. Ekonominį klasį priklauso Delikan Extra, Delikan Classic, Les Economic, Frido, Maximo pašarai. Delikan Classic yra skirtas pašaras būtent sveikiems šunims, mažiems augantiems šuniukams ir maitinančioms kalėms yra skirtas Delikan Extra. Les Economic yra skirtas visų veislių šunims. Esminis skirtumas tarp šių produktų yra baltymų ir riebalų kiekis racione. Dar pas mus yra premijinės klasės pašarai Finish, Finish Junior ir Chicken and Rice. Finish yra skirtas aktyviems, daug sportuojantiems, daug energijos reikalaujantiems šunims. Šiame produkte yra ryžių, kuris yra baltymų šaltinis, yra sočiųjų riebalų omega 3 ir omega 6 ir yra paukštienos ir augalinių riebalų, kur yra energijos taip pat šaltinis. Finish Junior yra skirtas mažiems šuniukams nuo 4 savaičių, o alergiškiams kiaulienai ir jautienai yra skirtas Chicken and Rice. Firma Ruvera siūlo tik aukštos kokybės kompleksinius ir specializuotus produktus mažiems šuniukams, sportuojantiems šunims ir net alergiškiams gyvūnėliams. Ruvera prekiauja ne tik premijinės, bet ir pigesniais ekonominės klasės pašarais. Svarbiausia akcentuoti reikėtų tai, kad šiuose visose pašaruose yra daug gyvulinės kilmės produktų, kurie yra būtent labai reikalingi visų šunų organizmui. O kiekį yra įvairius fasuočių, yra ir po kilogramą, yra ir po 5 kilogramus, ir po 10, ir po 18 kilogramų. Kokybė yra tikrai labai gera, turim nuolatinių klientų, kurie pastovi įima šios produktus, ir šuniukai tikrai ir matėm, kad ir kailis blizga, ir auga labai sveikai ir labai energingai. Ruvera jau 12 metų rinkoje ir turi nemažai nuolatinių klientų. Išbandykite Delikan firmos siūlomus produktus ir jūsų keturkojai draugai bus sveiki ir gražūs. Šiuos puikiai subalansuotus pašarus įvairiausių poreikių ir amžiaus šunims galite įsigyti visose veterinarijos vaistinėse ir Rimi prekybos centruose. Laidos partneris uždaroji akcinė bendrovė Ruvera.